Va, ta pradžia, kur ir buvo. Aš samdomas darbuotojas, žmona samdomas darbe, paskola, būtas, paskola, automobilis, nu ir standartiška, nu tai ką darom, keičiam būtą į namą, kažkokios yra santaupos, būtą parduodam ir, nu, tą, kaip sakant, jungą nešam toliau su akmeniu. Ir mes labai rimtai galvojam apie namo statybas, bet kai, kaip sakant, kai nežinai, nuo ko pradėti, pradėti ieškoti informaciją. Ir vat pats sveikiausias dalykas ir buvo, kad mes atėjom į paskaitą, kur apie namo statybą, bet išgirdom tą kitą pusę. Ir vat suveikė tas, kad o galima kitai. Ir po konsultacijos su Marium, netgi konsultacijos metu jau pasikeitė mąstymas į tai, kad okei, gal mums nereikia to namo. Tiksliau, mes neatsisakėm namo, mes atsisakėm namo tą akimirką. Kad mums jo tuo metu tikrai nereikia. O ką galima padaryti? Tai, nu, aplinkiniam atrodė drastiški žingsniai. Mūsų pirmas žingsnis buvo taip, mes pardavėm butą, kuris priklausė nuo mum, ir toliau tame bute gyvenom kaip nuomininkai. Gavom tam tikrą pinigų sumą, kuri buvo prie mūsų turimų pajam sutaupytų pinigų, tapo tam tikrų indėlių į investicijas į priekį. Tai pirmos mūsų pasyvios pajamos atsirado 18 metų rudenį, kai mes paleidom nuomai du butus, susiremontuotus, paleidom jos nuomai ir mūsų tuometinė nuoma, kurią mes gavom, jinai dengė ir paskolą, ir dengė mūsų nuomą, kurią mes mokėjom už tą parduotą butą, kuriame gyvenom. Kaip tariant, mes sugebėjom su vienu projektų dviem būtais pasidengti ir savo išlaidas paskolai, ir išlaidas pragyvenimą. Kitaip tariant, nu, kardinaliai apsivertė. Iki parduodant būtą mokėjom iš savo kišenės už paskolą. Praėjus ten, nu, prieliai pusantrų metų praėjus nuo priimto sprendimo, viskas apvirto aukštyn kojom. Ir čia, nu, tik tai viena dalis, kas per tą laiką labai daug mokymų buvo visokių ir žinių kaupimo finansinio raštingumo keli. Tai aš turbūt turiu paminėti, kad aš ir pakeičiau darbą, išėjau iš samdomo darbo, pradėjau dirbti, kaip sako, ant savęs, savo įmonėje. Tai ten irgi buvo konsultacijų su Marium, kaip padaryti, kad bankai duotų paskolą, kad tas naujai įkurto įmonėje matytų teigiamai finansus. Tai tokių vat, kaip mąstymo pasikeitimų dar atsirado automobilis, kuris buvo irgi kaip paskola, nu, kaip leasingas. Jis iškeliavo į įmonę, nes tai nebe mano jų įmonės. Tai vat aš vėl atlaisvinau tam tikrus finansus. Bankas mato, neturiu jokių įsipareigojimo. Turiu įmonę, kuri naujai bedirba, tas pelningai, viskas tvarkoja. Tai vat, nu, vat tokie vat žingsniai po truputį leido. Tada sekantis, va, kai jau įgyvendino vieną investicinį projektą, tada atsirado patirtis, kad aha, galima daryti kažką didesnį. Atsirado partnerių, su kuriais darėm sekantį objektą. Ten gavom dar naujos patirties, mokymą ir visą kitą. Privedė iki to, kad paskui darėm ir dar sekantį objektą. Tada jau įtraukėm pinigus net nebe savo, o skolintus per įmonę. Turėjom objektą, kuris nebuvo padengtas paskolą, jį užskolinom ir gražinom. Tada jau prasidėjo tam tikra laisvė, kai tu turi kelis variantus, kaip dėlioti. Galiu taip sudėliot. Vat tada atsirado suvokimas, wow, ką duoda tam tikros finansinės žinių. Tai vat praeitis, taip atrodė lengvai viniojasi, bet iš tikrųjų labai labai daug žingsnių buvo padaryta. Iš tikrųjų viskas prasidėjo nuo namo statybos, padovanojau vyrui į Lino seminarą biletą. Jis nuėjęs į seminarą, gavo dar iš pačio Lino patarimą apsilankyti pas Marių Jansoną, pasikonsultuot dėl finansavimo. Tai vat, realiai su finansiniu raštingumu startas buvo toks. Norėjom statyti namą, bet viskas apsivertė, kai atėjom pas Marį. Jo, Lina sako, galima dėl kreditų statybai namo pasikonsultuoti, yra Finansų kreditų ir valdymo asociacija. Nu ir susitikom. Ir irgi buvo nelengvas sprendimas, gavom
pakvietimą nemokamai konsultacijai, bet net abejojom, ar mes lankysimės, nes įprastai žmonės eina į banką ir pasikonsultuoja su banku. Tai paskui, Mariau, tavo dėka, geras sakinys pas mane galvoj likęs, kad nu, žmonės eina imti turbūt didžiausią gyvenime savo investiciją ir eina konsultuoti su ta puse, kuri duoda pinigus ir interesuota uždirbti pelną iš jūsų. Tai vat galbūt tai man tai buvo matyti šitą mintis tokia pagrindinė, kad aš turiu pasiruošti išoriai ir ateiti dėl tų pinigų tartis pasiruošęs kaip man naudinga, o ne kaip tam, kuris skolina. Tai čia buvo kelio pradžia, aišku, galim toliau mes čia vystyti. O jūs, žiūrėkit, prisimenat, pavyzdžiui, tiesiog dėl mąstymo, aš dabar žinai, nes tikrai labai daug žmonių, juk norit statyti namą, ir jūs prisiminkit šitą euforiją, nu, kai jūs irgi jau buvot apsisprendę, žinai, jau statyti namą. Pavyzdžiui, dabar, ar jūs turit namą jau pasistatę? Tai pirma buvo mūsų antras jau namas. Mes buvome jau pasistatę namą, tik Šalčininkuose. Ir nusprendėm, kad jau norim keltis į Vilnių, sklypas buvo nupirktas iš anksčiau ir pradėjom statytis Vilniuje. Tai čia jau buvo antro namo statyba. Ir šiandienai mes nesam pasistatę namą ir greičiausiai jo nestatysim, nes nenorim. Bet vietoj vieno namo mes turim dabar 20 būstų, tai nežinau, ar namo vieno ir norėtųsi.